Valstybę aš sukūriau. Iš žemės lopinėlių, iš jūros, iš dangaus. Lenkiu prieš Lietuvą, prieš savo kūrinį, aš žilą galvą. Ir ateities garbingos, klestinčios, aš jai linkiu. Ar girdit jūs? Jūs, mano sūnus. Rūkly. Ir tu rūpeiki. Ar jūs iš vien? Ar su manim? Pasižadu, aš su tavim, tėve. Tavo valią, tėve, vykdysiu, kaip įsakysi man. Girdi, Morta. Sūnus sužauginome, narsius. Jiems visada rūpės valstybė Lietuva. Jie kiekvieną žemės sopulį kardu apgins. Ne vieną mūšį su garbe praeis. Karaliau, Mindaugai, žinau, šeimos tvirtybę kartu mes ją kūrėm. Klasta, apgaulė, melas, išdavystė neaplenks mus kunigaikščių. Žinia, bet vis dėlto tėvynė tai daugiau, kad negu aš. Tokia jau moterų dalia vis laukt ir laukt, sulaukus vien išleist. Sunki lemtis ir man, ir tau skirta. Mes turim paukos save. Žinau, suprasi tu mane ir palaikysi. Todėl esu dėkingas tau už tai. Visada tau Lietuva labai rūpėjo. Šeimos palaikymo tau visada reikėjo. Karūną Dievas davė man ir karalienei Mortai. Tačiau ne mus, o Lietuvą jis karūnavo. Ja ateities kartoms aš dovanoju. Ja vieną, vienintelę ir savą. Ji mano gyvastis. Ji mano ateitis. Ji mano sostas. Aš jūs prisaikdinau kalaviju, kad čia lietuviška kalba skambėtų. Kad gimusiųjų čia įmintos pėdos liktų. Kad vardas Lietuvos per amžius čia gyvuotų. Mes su tavim, su Lietuva. Per didį vargą. Pasitikint Dievu, iš savo kraujo ir iš meilės kūriau Lietuvą. Su
sudėjau ten viską. Apjuosiau ją vardan didybės ąžuolo žaliuoju vainiku. O tau, sūnau vyriausias, savo valią troškimus širdin sudėsiu, kad pavyzdžiu jauniausiam broliui būtų. Tai amžinas sveikinimas valstybei Lietuvai žodžio didžiu. Grožėkitės, didžiuokitės, mylėkit ją. Eikite, eikite į Lietuvą pasižiūrėti. Neškite pasauliui žinę, kad Lietuva laisva. Ant amžių amžinųjų karališka garbe įkarūnuota.